ten, jeigu taip neatskleidžiant esmės, kokia ten turinys ten to dokumento, tarkim, kas ten yra sakome jame? Tai turinys jis yra jau paviešintas prie toje mūsų laidoje, būtent išrašas, ten ir daugiau įvykių, ten irgi yra susiję, su, kur dabar nenorėčiau atskleisti, dar žiūrėsiu, kiek bandys dar klastoti. Tai mano tikslas ir išsiaiškinti, kiek sugebės klastoti ir veikti prieš valstybę. Ten iš tikrųjų labai daug dar gerų dalykų yra, ką jis paviešins. Aš galiu tik tiek pasakyti, kai Juozas Jaceks labai glaudžiai dirbo su Pociūnu nužudytu Baltarusijoje ir dirbo su saugumo darbuotojais. Ir tos medžiagos pas jį tikrai buvo, jinai visą pateko pas man ir saugomą. Tai aš tik tiek galiu pasakyti. Bet galiausiai liūdnai baigėsi, tarkim, dabar prasme. Tai be abejo, jisai, kada jisai pateikė prokuratūrai, jisai pateikė sausio 13, o sausio 26 dieną jis jau buvo nužudytas. Ir tai buvo kaip nurašyta, kaip kažkoks tarim būtinis nužudimas, ar ne? Na, jo, bandyta nurašyti kaip būtinis nužudimas, tačiau toje byloje suklastotoje, pasinaudojant mano asmenį, būtent viena iš liudytojų apklausos metu patvirtino, būtent, kad Jacekas ir nužudytas, tik tai teisėjas be priesaikos Olegas Zaicevas, ar Oleg Zaicev, netgi tiksliai niekas nežino, paklausė, ar tokius įrodymus turi, kažkodėl nukrypo nuo bylos esmės ir būtent bandė paveikti psichologiškai būtent liudytojai, kuri pripažino, taip jis buvo nužudytas. Vedeckienė, berods. Vedeckienė. Yra toks įrašas, jeigu pažiūrėti YouTube, tai Balčius ir su, pavadino prostitute, o būtent ten visas įrašas yra. Taip, taip, taip. Ir sakot, kad ir daugiau buvo žmonių nužudimų susijusios būtent su ta istorija, tarkim, ar ne? Kad tai, ten minėjot ne 10 žmonių, kad kažkaip buvo. Su ta istorija, aš esu minėjęs, aš ne, tikrai negaliu teikti, kaip ir pats asmeniškai be liudytojai, dabar teigiau būtent nužudytas, tai yra kitos liudytojas parodymais, kuri buvo byloje pasakė nužudytas, bet visos tos prielaidos mano veda prie to, kad galėjo būti susiję, bet analogiškom aplinkybėm yra žuvę, na, savalaik jaunas vyras apie 30 metų Jonas Stonys, kuris įkalbėjo duoti melagingos parodymus pas mane Šilalės rajono apylinkės teisme, mislingai paralyžuota buvo prokurorė Kancienė, Niceta Kancienė, buvo KGB agentė, slapyvardis, na, toks nelabai gražus, šiukšlė. Jo, tai buvo. KGB ne tokius slapyvardus duodavo. Jo, tai viena Lazdauskino tokia buvo patvorė, kadangi. Taigi, o tai rusiškai, čia rusiškai ar lietuviškai tas slaptar? Nežinau, nežinau šito. Šiukšlė, tai gal ten kaip ten rusiškai? Nežinau. Taip. Nežinau, kaip čia vadin, tai ten reikėtų jų tą žiūrėti, aš to nežinau, tikrai nepasakysiu, kur nežinau, bet tai buvo. Tai tokia ir istorija, dėl, tai tęsiant dėl nužudytas minutai, kur man labai gerai talkino Ričardas Luišaitis. Susijęs su, aš įgynęs ir atstovavęs buvau daug ir jisai rašė. Būtent taip pat prokuratūra ir iš jo buvo išimtas kompiuteris, kuris taip pat rašė apie sausio 13 įvykius teikti generaliniam prokurorui. Ir būtent kur Jaceko rašyti raštai buvo. Tai būtent jisai taip mislingai 9 metų berods irgi vasarą. Tai 9 metų vasaris jau anksčiau buvo štai. Jis anksčiau pradėjo rašyti, garsinti ir jisai mislingomis aplinkybėmis, na, ne va, vėžys, taip toliau, bet jis pats stebėjosi, su jo bendravo iki gyvos galvos, jis sako, aš nesuprantu, kas su manim atsitiko, bet jis aktyviai kovojo, rašė, darė ir būtent dėl sausio 13 įvykių. Tai vėliau, toks buvo, kuris aprašė, kaip man injekcijas, tai 10 metų jau būtent veikiant Vilmai Gužaitai Vidugiriniai, kai siekė mane nužudyti toje, toje pačioje byloje, kur siekia praturtėti Piuzinskaitį, tai žmogus, kuris matė, Stasys Jerušavičius, kuris matė, kaip neleido man pasidėti 60 tūkstančių, kuris skola buvo gražinta. Ir būtent nutempė mane laiptais žemyn iš antro aukšto ir būtent matė, kaip leido injekcijas ir spaudė nuos ir pylė kažkokį tai skystį man į burną. Tas visas aplinkybės.
jis nurodė. Taip pat nurodė, kad būtent pas jį, kadangi tai buvo pirmas aukštas, o mano kontora antram aukštė, Pucinskaitė ir kiti organizuotos nusikaltimos veikėjai organizuotų nusikaltimą, laikė ginklus ir būtent taikį momentų, kaip mane nušauti, bet aš buvau gavęs iš kitų šaltinių informacijų, aš nesilankiau tenai. Tai būtent laikė būtent ginklus ir būtent atsiskaitimas buvo narkotikai ir taip pat ginklai. Stankevičiui, būtent tokiam, kuris talkininkavo Gediminas Stankevičius Palangos, pas kurį ir daug dokumentų, taip pat ir sausio 13 įvykių. Tai čia teisėjai organizavo tos visus dalykus? Tai būtent Pucinskaitis su organizuotu nusikaltimo būtent tyrimo darbuotojais. Tai yra iš pareiškimo Jaruševičiaus Stasio. Taip, bet žiūrėkit, tai yra labai, nu, kaip pasakyti, jeigu teisėja vadovauja organizuotai gaujai, tarkim, ar ne, o prokuratūra visą tai žinodama, visą tai slepia, tarkim, ta prasme, tai kaip čia taip galima pavadinti, ar čia yra kažkoks, tarkim, kas galėtų ištirti tos nusikaltimus, ar ne? Geras klausimas, bet aš prieš tai dar norėčiau pasakyti, slepia. Prokuratūra neslėpia, jie kai tik organizuotai veikia prieš Lietuvą. Jie organizuoja nužudimus iš esmės. Jo, iš principo tie, kurie nepalankus ir nori atskleisti žiaurius nusikaltimus prieš Lietuvą, jie organizuotai veikia priešingai. Juos naikino tos žmonės, kurie nori objektyvę tiesą nustatyti išviešinti visuomenį, pasakyti, kas yra kas. Ir kad būtent tas baltas bilietas, na, tai nėra komjaunimo bilietas. Arba nėra kažkokios ten partijos bilietas. Nu, baltas bilietas reiškia, kad turi psichologinių problemų, ar ne psichiatrų. Aš manau, tai. Taip, nes ten, tarkim, reikia žiūrėti pagal tos visus, nes Sovietų Sąjungoje taip lengvai neišsisukdavai nuo tarnybos armijoje, tarkim, ten turėjo turėti arba... Ten ta filosofija, kad ten rašo, tai filosofija, tai turėjo trūkumų turėti už tai, kad ten buvo tikrai neprasprūksi. Ne, tai aš puikiai žinau, nes aš, man irgi buvo pasirinkimas, kai stovau universitete, tai eiti iš karto į armiją, dabar ar paskui. Tai aš sakau, einu dabar, nes geriau anksčiau negu vėliau, tarkim. Taip, jo, tai... Nebuvo šansų. Taip, buvai, jo. Tikrai, nebuvo šansų. Supratau. Tai pavardės, kurias paminėjau, buvo išžudyta. Turi ir daugiau, bet... Taip, bet tai mes žiūrėkit, mes čia tiek daug pasakom. Šnekam pedofilijos bylo. Išgalabėti visi žmonės, kurie kažką žinojo, kažką matė. Netgi tie patys killeriai, tarkim. Net pas Andrius Ūsas, įtariamasis, paskendo baloje, ar ne? Ir va tokios legendos mum pasako, tarkim, ir visi kažkodėl nuleidžia, negirdom, nieks nebando, kaip sakoma, abejoti arba bent jau kvestionuoti, tarkim, tokias nesąmonės. Jo, geras klausim, bet aš grįšiu prie to, į kurį aš dar neatsakiau jums, būtent, kaip čia galima tą visą sistemą sutvarkyti. Dabar žiūrėkim, ką mes turime. Tai iš tikrųjų šita vadinama gauja, kuri veikia prieš sąžiningus Lietuvos žmonės ir kankino jos už tai, kad jie aiškino žiaurius nusikaltimus prieš Lietuvą, tai būtent šita grupė, jinai ir buvo sukurta tam 91 metais, kad užvaldyti Lietuvą. Žiūrėkime, kas atsitiko. Pirmiausia, įvyksta de jure. Tai yra dokumentas, yra kovo 11. Po kovo 11 prasideda turto naikinimas, tai kas buvo sukurta. Vėliau pajaučia, kad tai yra verslas, yra nafta, sunaikinam naftą, nupjaunam tiesų į galvą, viskas tvarkoja. Nu, ir visa serija šitų nusikaltimai. Tai vadinant, šitą grupuotį užvaldė Lietuvos pinigus, paveikė visuomenį, tikino, kad būtent tas sausio 13 čia kraujas, čia tie, kurie padarė, čia tokie yra didvyriai, ir tikėkim, sutraukė ta liaudis fanatiškai iki šiandienai, tiki jais. Nu, jau nebedaug kas tiki, tarkim, bet tai dar tiki, tarkim, bet tiki jais, jų labai mažai. Gal mažiau, bet tikėjau. Ir ką padarė, reiškia, rinkimus laimi būtent šitą daugumą kol kas. Taip. Ir tuos pinigus, kurie uždirbami yra panaudojama politinių partijų yra finansavimo. Vadinasi, tie, kurie veikia prieš Lietuvą, save finansuoja, pensininkai negauna pinigų, taip. Švietimas sunaikintas, mokslas sunaikintas, universitetai sunaikinti. Švietimo nebedarome. Ginkluotėj, perkam senus laužus, sakykime, metalo laužus iš kažkur, tai reiškia, reikia gynybos, vėl tos gynybos pinigus, neaišku, kur panaudoju, revizijos, tai niekas nėra, ataskaitos, tai niekas neprašo. Ir dabar šiandien jau prašo netgi iki 5, šiai vienoje laidoje jau prašo iki 5 reikia nuo bendro šito produkto. Bet tai įsivaizduojate, kas vyksta. 5% BVP? Na, negirdėjau, ten 2,5 buvo, tarkim. Tai šiuo metu kažkur akcentuojam apie 2, bet jau dabar norėtų, netgi menamus klausimus. Žiūrėkit, mes net
Nes pripratom, kad teismas, prokuratūra visą laiką dirba nusikaltelė. Mums atrodo, kad net ir būti kitaip negali, ar ne? Aš kadangi 10 metų bylinėjus ir esu teisiamas už teisę tą veiklą, už žurnalistiką man. Tai aš puikiai žinau, kaip jie iš įsugnė ir kokias ten daro nesąmonės. Tai būtent. Tai ar yra kokia nors išeitis tokia situacija? Yra išeitis, reikia kviesti, reikia vykti pa žmonės taip, kaip vyksta konservatoriai kiekvieną būtą prieš rinkimus, reikia kalbėti su žmonėmis. Reikia bendrauti, nereikia atstumti. Mes esam visi, ir aš tame skaičiu, kalti. Mes nebendraujam su žmonė. Gal aš daugiau, gal bendrauju. Aš esu tas kaimo žmogus ir bendrauju su liaudim, dėl ko gal gyvas išlikau. Taip. Žolelių gaunu, kurios būtent atsparusi nuodai, nežinau, kokia jinai yra. Ir tai būtent reikia bendrauti. Mes bendraukim, šiuo metu kviečiu žmonės, išeikit, balsuokit. Balsuokit ne už mane, užbalsuokit ką norit, bet jūs išeikit, balsuokit. Taip. Reikia išeiti, nepatingėti ir žiūrėti, ką balsuoja. Nebebalsuoti už tuos, kuris 30 metų mulkinius turėdami baltą bilietą. Nu, užtenka jau to mulkinio, matot, prie ko prie. Dabar, jeigu gaunam dar iš Europos Sąjungos pinigų, tai juos vėl bando panaudoti, kad savo interesams ir kad žlugdyti Lietuvą, veikti prieš Lietuvą, tai susikelti atlyginimą, tarkim, yra... Teisėjam, nu, gal ir jeigu teisingas teisėjas jam reikalinga, bet žiūrėkim, ką mes turim iš konstitucinio teismo teisėjų. Aš nesutinku, kad kaip institutas nereikalingas, arba kaip nereikalinga prokuratūra, kaip Žemaitaitis pasisako, na, eikim prokuratūrai ir nuteiskim tuos, kurie atsisakys vakcinos. Taip. Tai čia ir gėda apskritai.